matėm turbūt, kaip čia, desertas ir galim, didelis prakaitas ir nervas treneriui. Tai reikia pasveikinti komandą, kad tikėjo iki galo, net ir kaip paskutiniam sekundėm gavom tritaškį. Derinys kaip ir pagal planą, bet pasikeitė situacijos. Džiaugiuosi, kad didžiai sugebėjo surasti tą, susikurti savo vietos ir išsimesti. O jau buvom grįžę rūbinį, žiūrėjom tikrai laiku, išmesta 0,5 sekundės. Tai rungtynės labai permainingos, pirmas kelnys labai blogas, manau jaudulys, vis tiek jautėm, kad gavom tą fizišką krepšinį iš Lietkabelio, vis tiek Eurocupas, aš pats žinau, puikiai keičiasi kontakto lygis, turėjom prisitaikyti, teisėjai taip pat tikrai davė kovą, leido tvirčiau žaisti, tai antra pusė, manau, kad apsipratom, tikrai buvo aišku, kad negalima leisti žaisti toliau pozicinio krepšinio, reikėjo greitinti ir manau, kad tos kelios greitos atakos, geri epizodai keli gynyboje mums padėjo pakeisti ritmą rungtynių į savo gerą linkmę. Dar trumpas klausimas, iš tikrųjų, ir apie tą patį DJ Brutoną, ką galų gale, ką tai sako ir apie jo pasitikėjimą savimi. Pirmas sezonas Europoje, čia turėjo vieną iš 6 tritaškius prieš tą metimą, bet turbūt, na, mum komentuojant buvo klausimas, galbūt ar Kobe McEwenas gaus tą metimą išsimesti, ar Brutonas, bet akivaizdu, kad jisai nedvejojo. Na, derinys buvo Brutonui, tiesiog situacija pasikeitė, jis turėjo keisti derinį ir aišku, kaip čia, šiandien sėkmė mūsų pusėje, tikrai tokius metimus nemetam kiekvieną dieną, bet nežinau, manau, kad tas trečias ir ketvirtas kelnys, kaip mes grįžom savo mentalitetu, tai tą pergalę, manau, kad nusipelnėm, neskaitant paskutinio metimo. Ir turbūt, vėlgi žiūrint iš šalies, atrodė, kad vienas iš tų žaidėjų, kuris gal ir kažkiek padėjo įnešti tokio didesnio kovingumo iš tikrųjų aikštelė, buvo Titas Januševičius, kuris tikrai ir dėl kamuolių pagrindinai kovojo. Manau, kad du Titas ir džiaugiuosi sugrįžusiu Kobiu. Kobis tikrai solidžiai gynyboj sustovėjo, daug situacijų, labai gerai mušė pick and rolls, visus offscreenus tos vadinamus. Tai dar reikėjo prie jo prisitaikyti, nes mes per dažnai keitėmės, nereikia su jo daug keistis, jisai labai gerai tos dalykus atlieka. Labai retas žmogus, kur kaip ir metikas, snaiperis, bet dar ir gerai ginas. Tai tikrai mums solidumo gynyboj pridėjo šiandien. Apskritai pirmąjį ratą užbaigėt, man atrodo, būdami vienvaldžiai penktos pozicijos laikytojai, 5 pergalės, 4 pralaimėjimai, aplinkė tą patį 7 Bedlet kabelį. Kaip bendrai vertinate tas pirmasis 9 rungtynės ir tą kelią, kurį nuėjote ir kur gal matot, na, apskritai, kur šiai komandai dar galima, sakykime, aukti, ar kur jinai eina? Tikrai nesitikėjau, kad po šito rato būsim 5, čia galim savęs neapgaudinėti. Nuopelnai komandos dvasiai, kur galim būti geresni, tai turi grįžti traumuoti krepšininkai ir aišku, tas ritmas, kuris dabar paskutinius 2 mėnesius pas mus yra beprotiškai, matom ir kitose komandose, mini traumos, tai kurį kelią dabar nuėjom, labai džiaugiuosi, turim langą, atsigausim ir atsigavę grįž, manau, jau visi traumuoti, plus mes dar turim vieną vietą dideliam žmogui, kuris irgi esam paieškose, ieškom, nenorim imti bet ko, norim, kad atitiktų mūsų filosofiją krepšininką ir manau, čia vat mūsų tas potencialas, ką mes galim sekantį ratą pridėti. Be abejo, kitos komandos matosi tobulėja, reikia sekti, žinot, kad nebus toks tas, kas praėjo, bet bus tik dar sunkiau. Congrats to Jonava. We had the game in our hands, we didn't finish the game and that's it, so tough period is behind us and tough period will be in front of us. Trumpai verčiant trenerio mintis, sakė, turėjome rungtynes savo rankose,
Bet tiesiog paleidome jas, turėjom pergalę savo rankose ir apskritai tai yra sunkus periodas mums. Coach, I mean, you mentioned obviously tough period, but I guess especially in we talk about LKL, the first round, first 9 games finished, not the place you want to be. What are the key things that you're still trying to improve, just for the wider fans to know? I mean, we must improve in all those details. We don't play as a team, we don't team chemistry, so it's all those things. It's about coach. So if they are good players, for sure, they showed they are good players in the previous season. Now we don't play as a team, like we don't have any team spirit, any team chemistry. So for sure, you know, if you have good material and you don't make good product, it's about coach. I don't have anything smart to say. Turime problemų šiek tiek, atrodo, turime ir medžiagą, iš ko galėtume suklijuoti komandą, tačiau atrodo, niekaip nesugebėjome realizuoti ir pagaminti to produkto, kurio galėtų būti patenkinti mūsų gerbėjai. Tai daugiau turbūt neturiu ką šią akimirką ir pasakyti. And lastly, perhaps one of the reasons, obviously, a lot of injuries seem to plague your team. Of course, today I saw Rupštavičius did not play. Maybe the latest update on Briggs, Lavrinovičius and Rupštavičius, who are still not playing. They have virus. Lavrinovičius, Rupštavičius and Stanionis and Briggs still out. Stepanović will leave after the break. I mean, he's finished with the Klabelis, so... We have few days break and we'll see. Okay, maybe a couple of words actually last on Stepanović, who, as you said, will leave the team. How happy were you to have him and coming in late into the start of the season? I mean, I said many times about him that he's great character, great person. So I wish him the best in Olympia. To the